Labadiena žiūrovai, sveiki atvykę į Amnesia The Dark Descent 14 epizodą. Dar bus laukia 6 epizodai, 7. Net nežinau kiek tiksliai užtrunkštas žaidimas. Bet tiek maždaug žaidžia visi. Gerai, dabar grįžtume į filmuką. Yes, they were built to divert water from an underground spring and are quite spacious. It seemed only natural to incorporate it into the overall structure. But we won't be using it. Not today. The flow is seasonal, and when the spring runs dry, the damp tunnels produce a rather poisonous type of fungi. There is an antidote, of course, but we won't be bothering with it today. Come, this way instead. We're almost there. Štai, baigės tas filmukas, graži vieta. Minėjau praeitame epizode. Hei, čia 14 epizodas, jei prieš tai nepasakiau. Gražus epizodas. Užstrigęs. Reikia pavarų. Pavarų. Kur mes čia galim eiti? Eginkim čia nors. Nebeturiu šviestuvo, nieko nebeturiu. Manau, žinau, kas dabar bus. Ai, sako, per gilu, kad vičiau tai praėti. O tai ką jis nori padaryt, gal išgerit? Nes aš tai kitus gynys nematau. Ai, reikia nusiemti, man jį, va. Reikia nusiemti, kaip tai padaryti? Man tak sugalvoja. Nes čia niekas už tave negalvoja. Tai, manau, čia reikia. Užrakinta, tai bent čia kur nors galime eiti. Nes aš tikiu čia galimybę nematau. Ką reikėtų mums surasti? Aš čia bėgau vanduo. Tai būtų vanduo. O, taigi ten kopėčius. Kaip juos nuleisti? Ar mesti iš kažko? Rokis. Rokis galbūt suveiks. Ne. Va dabar jau negerai galvoti vėl. O kas čia? O šitas? O, visi kažką sugalvo. Pripylėm benzino. Tai čia benzinas bėga. Bet tik kur galim pamatyti tą benziną? Tikrai ne čia įpylti. Jei mes dar paieškosim, kažkur tai gatvėm įpiltą benziną, nebereiko mes jau čia prisipylėm. O čia galim kažką padaryti. Nesimato. Kas ten užtuje? Iš čia vieta. Nieko, čia tu iš čia. Nereikalinga. Teks kažkai kur tą benziną čia pėdė. Manau, kad reikia čia kažkur užlipti. Reikia, manau, jo ten tas pavaras patėti. Aišku, čia jų nesimokiu. Geras. Dabar tas užstrigdina. Mėginam dar. Jeigu kelčiu. Ir dar. Va, veik. Genijus ir vėl išaugo. Na, šiandien sekas. Visgi sugalvojau, tai reiškia, kad genijus šiandien kol kas. Vienas kelias čia tai yra. Ką čia sako? Jame įvaldymų kambai. Kas čia? Ei. Ką gero matos šioje nuotraukoje? Raudonas spalva? Aš irgi ją matau. O dar ką nori? Ai, jo nebemato. Na, tada... Visgi... Na, bet vis tiek matėt kažką. Kažkai keista vieta čia. Man jį nepatinka, geriau užsirkim duris.
kam kažin jis reikalingas. Tik čia kažkoks surudėjus. Jis iš viso nekam nereikalingas. Užstrigęs. Užstrigęs. Visi užstrigę. Kažin, ar dažnai tai būna gyvenime, kad viskas, ko tu nori padaryti, yra užstrigę. O, šios tu. Tai noriu pasakyti degtuką. Tuščia. Ėmė į kitą pusę. Kažką jį turi negerą. Tarykim. Šviesu. O, čia veikia. Ką mes čia sukam? Šituos. Man jo nepatinka šitą vietą. Ir kas iš to, kad mes juos čia kad mes juos čia sukam? Ir ką jie čia padarys? Nežinau, nesuprantu. Kas čia buvo? Tuščia. Reiškias, nieko čia nesigaus. Eik, tu šiaip man tos dalykas nepatinka. Padarykim gudriau. Pažiūrėjom, ar prasuks. Oi, genijus ir vėl iššauna. Vėl tas didesnį dalyką. Eik, tu šiaip, kad čia negera vieta vaikščiai. Kas čia per valdymo pultas? Šokie balsai. Užstrigęs. Užstrigęs. Jis čia užstrigė. Kam jie čia iš viso stovė, jeigu nereikalingi? O, paskaityt gali. Čia naujos pasaulio technologijos. Nieko iš tokių šlamštų jau nebenaudoja. Pamėginkime eiti čia. Kažkaip manau, kad čia viskas gerai bus. Man nepatinka šitas kambarys, aš nesuprantu, ką čia su juo daryti. Gerai, jį tada spaudžia šitas. Dar giliau. Šitas atkė. Aš nežinau. Tu ką iš čia dar? Wooden crank. Čia kažkur reikia tam įdėti. Mašinai, tai čia šitam, bet... Gal galim įdėti? Nežinau. Pasilikim tai vėlesniam laikui, iš to vietą man labai nepatinka. Vien tik galvosukiai. Pažiūrėjau, kiek dar laiko dar galim žaisti. Tikliau, aš žaidžiau, jūs žiūrit? Ar nežiūrit? Kas čia salė kažkokį, pirtelė. Čia visi susirenka. Pasėdėti. Kad aš čia... Tai čia dėžė sudėtos. Dar dėžių. Čia dūmai kažkokie. Čia šitas. Nieko gero. Ėmė laukiščio. Tikėjos kažko geresnio. Žinai, čia gautų man galvas atraiškį. Net būtų įdomu pažiūrėti. Laimė, pabandykime tą pusę. O ten bent kažką iš esu galvoj. Cisterna. O va, čia kas nepastebėjo, tai ką dar gali pastebėti čia? Š
šviesą, taip. Ir... A, ir vėl nebematau. Tai jūs greičiau žiūrėkis. Čia labai keista vieta. Ei! Ne, filmukai. Tu jėmi vandenį iš pavasarį. Taip, tai jungia, kad būčiau valdyti vandenį po visus šitos požymus. Taip pat, tai galim būti, mes galim tenuoti įvairiems veikams. Pavyzdžiui, gėrimui? Taip, tam taip pat čia. Taip pat, bet pagrindinio dalyko mašinų. A, pavyzdžiui, malūnas, vandens. Taip, teisingai. Mano meilė Danielai. Graži vieta. Kažnori taip pat gražiai atrodyti, jeigu čia monstras atėjo. Tiltas. Prie kažko prikabintas. Ai, ten. Ką jis čia užsirašė? Sutvarkyk mašiną. Ai, kad greičiai jungi tiltą. O tiltas turi būti nuleisti tam, kad čia parčiai praeis. Na, viskas jau dabar turi prasmį. Pagalvok, šitas vandens montras savo ištinėjo. Tai būtų mane tikrai išgazdinti. A, kodėl taip lietai jo? A! Tu šiek toje numirsiu, kodėl aš taip lėtai ėjau? Jo! Bėm. Toje numirsiu. Jau kai praėjau, tai jau jie nebeveikia. Kas čia taip sugalvoja? Nieko nebematau. Nes man jau akis pradėjo svaigti. Pakeis, kad į kitą pusę bėgtų vanduo. O, šūdus, va, dabar tai baisu. Ką aš padariau? Dabar jau tikriausiai suprant, kas gali būti. Aš nieko nematau beveik. Čia tamsu. Čia daug vandens. Čia požemiai. Manau, kad aš ne vienas čia. Kur dabar reikia eiti? Ai, va, išėjimas. Nebuvo jau taip baisu. Net galim sakyti, kad viskas buvo tvarkingai. Tai ten eit negalim. Kažkaip aš įtariu, kad mums reikia... Atkis? Ai, reikia nulėti išpažiūrėti. Manėjau, kad buvo pasigydęs. Tai aš galvoju, kad iš pradžių reikėtų maėti pažiūrėti ten tą vandį. Net ir čia tamsų pasidinėjo. Galbūt čia irgi nebėra. Ne, yra. Vienintelė vieta yra tas valdymo kambarys. O ten aš nesuprantu, ką daryt. Ką daryt? Čia užlipti negalim. Dar daug aukštai. Šiaip tai galbūt tai pavyktų užsikabinti. Realiam gyvenim. Pristraukimą padarai. Ei, prie tokios vietos tikrai būtų man padaryti pristraukimą. Tai tik kaip jį galim padaryti, jeigu Danielis net rankų nesugeba pakėlė. O jis ką... Ai, tiksliai, jie tiltsnų. Tai čia aš nekėjau apie šitą tiltą. Va, apie šitą. Kaip reikia? Jums reikia tam tu sujunginėti kažką. Tada jis ir nusileis. Kodėl man čia viską atrodo tamsiau? Nors gal čia ir nėra tamsiau. Užstrėkia, kažin kur reikia šitą naudoti. Food and cream. Mašinai. Čia kažkur turėtų būti. Čia niekas neveikia.
Ne, šitam kambarį bent jau kol kas tai nieko negalim daryti. Na gerai, jau turiu užbaigti epizodą. Tikriausiai įdomiai čia pažiūrėjot. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo kitoje serijoje.